mokinius. Atvyko mokinių net iš keletą mokyklų. Labai dėkuoju ir džiaugiuosi daug šios vidurinės mokyklos mokiniais, nes turbūt ir profesoriai nesupyks, jeigu pasakysiu, kad jie yra kaltininkai šios paskaitos. Ir norėčiau pakviesti šį susitikimą pradėti buvusią Daušos mokyklos mokinė Augustė Čibelytė, kuri paskaitys ištrauką. Šiuo metu yra pirmo kurso studentė Vilniaus universitete, filologijos fakultete. Tai kviečiu Augustę. Mokytoja rodo Česiukui ir vieną, ir kitą raidę, tačiau jis nuleidęs galvą tyliai. Nieko nesako. Gal dar metams palikim? Gal jis išauktų? Tai ką tik galima? Gal ir išauks? Česius, eidamas paskui motiną iš klasės, atsigrįžė. Milda sėdi su Irena pirmajame suole. Nuskriaustos, turinčios pilkai rudos Česiaus akys klausia. Pasilieki. Nepriima į mokyklą Česiaus ir kitą vadai. Ir jis visai kažkur prapuola, nebeteina nei į paniškę. Česiu išveža į pagalbinę mokyklą. Milda taip seniai jau nebematė. Jos rankos ir kojos tapo ilgos, plonos, kietos, sukliūba, veidas sumenko. Sulyso ir Česius. Rudas medvilinis treningas kabo kaip ant lentos, kelnės apsmukusios, veidas pailgas. Atsitūpęs prie krosnės, jis kuriavo pilelį sūnų. Labas, sako jam Milda ir kaip įpratysi, nelaukdama kvietimo, eina į užstalę. Labas, Milda, atsako Česius. Jis sako, labas, Milda, kiek vilkdamas, pratesdamas L raidę. Ko tyli?
duris ir į akis išdegusi pasileidžia į kalną, vėl į pakalnę. Ir negalėdama gauti papo, pradarusi virtuvės duris sušunka: mamytė, čia suskalba. Argi tikrai kalba, mama? Ir ką jis tau sakė? Milda uždarė duris. Šalta. Stingsta į gruodą per dieną atitirpusi, ištežusi žemė. Milda įkopė į malūno kalną, iškrapšto iš sustingusio grumsto mažą akmenuką ir paridena žemyn. Vos girdimai belsdamas į apledėjusius gruoliuos, akmenukas ritasi šlaitu. Nuo savo kalno nusileidžia Česius, atsitupia šalia Mildos, iškrapšto iš sušalusio gruolio žemėlį ir šis tykiai dunksėdamas, nurieda apledėjusiu šlaitu. Milda užsidengia rankomis veidą ir be balso pravirksta. Slėpdama ašaras vėsiuose, paauglės namuose. Profesorė Vanda Iknaitė skaityti savo jubiliejinę paskaitą novelė Žavesys – netikėta pabaiga. Paskaito šerpis būtų dalies ir visumos santykis. Grįžtant prie tuščių rankų, tai būtų klausimas, kaip atrodo pasaulis, kai nieko jos nebeturi, tai, kas tau labai atrodo svarbu, reikalinga, prasminga. Vakar internete, kurgi daugiau, perskaičiau tokį straipsnį, kuriame rašoma, kad mūšis Debaltseve čia Ukrainoje ir dabar žiauriausiai mūšiai ten vyksta. Ir pasakoju vieną savanorį. Žinot, kad Vaidane buvo dangaus šimtinė, dabar yra savanorių šimtinė, jie vadovauja dvi moterys, kurios organizuoja transportą ir žmonės, kurie galėtų išvežti žmonės iš to miestelio, kuris apšaudomas vieną naktį, tuos žmonės, kurie nepajėgė iš ten išvažiuoti. O tokie žmonės paprastai būna moterys, vaikai, seneliai. Ir kadangi jinai pati turi du vaikus, jos klausia, kodėl jūs rizikuojate savo vaikų gyvybinti? Ar jūs nesuvokit, kad jūs tapot savai mirtiną pavojų? Ir buvo ten keletas argumentų, kuriais jie atsakė žurnalisto klausimą, bet vienas buvo toks.
Tos vietos, kur renkasi žmonės, tos slėptuvės yra apšaudomos, autobusų trūksta, žinoma. Ir kai į autobusą susėdo dukra su vaikais, su anūkais, šakės. Bet tai jūs įpratėte, kad man taip užėmė tą paskaitą. Nieko čia tokia neatsimenu. Už autobuso liko močiutė. Nes tiesiog vietos neužtenka visiems. Ir ant autobuso lango, aš nebestebėjau čia, jinai užrašė, aš jūs myliu. Tai iš to, ką esu gyvenime patyrusi, perskaičiusi, pats aiškiausias pasakymas, ką turi tuščios rankos. Kai atrodo, kad juose jau nieko nebėra. Gerai, kad dar verksmingosios pradžios nematė. Be galo daug davė man šitas darbas, kurį dirbau 40 metų. Esu dėkinga, susiklosiu šiandien įvykiam ir pati savo, kad galėjau dirbti neprestižinėme universitete, jis toks buvo visą gyvenimą, kad galėjau kartu su jumis prisijimti mokytojų stigmą, į kurią nuo pat pasaulio sutvėrimo laikų žvelgiama su panika. Žinot, turbūt, kad graikų kalbos žodis pedagogas reiškia tarną, kuris veda vaiką į mokyklą. Tai kokia ši pagarbos gali tikėtis? Nuo pasaulio sutvėrimo pradžios. Pats įdomiausias kursas, kurį teko dėstyti, tai būtų literatūros kūrinio kontekstai magistrantam, kuris padėjo arba iškėlė uždavinį mano kartai, jau ir užaugusniem žmonėm, kad galėtume keistis, kad galėtume priimti naują gyvenimą, kurį mes turėjom be galo menką supratimą, kad galėtume suvokti savo pačių mąstymą. Tai tas mąstymo suvokimas buvo gal įdomesnis dalykas už literatūrą. Čia vyko tas pradės verkti arba mane primuš, kai išėsti iš auditorijų. Šiuo estetum literatūros tekstas yra šventa karvė ir bet koks tai išlėtymas ar panaudojimas pieno reikalais yra baisus. Apie tradicinį mąstymą, tą vadinamą fundamentalų mąstymą, visas jau paklaidas nežinom, kas mus gazdina, kas kelia pavojus, tas sukankėjas, sustingosios kategorijos, nepajudinamos, tai tą žinom. Bet žmogaus mąstymas yra tik mąstymas, mes visiems yra ginti ir kiekvienas laikas turi savo paklaidas, jos skiriasi vienos nuo kitų. Modernus mąstymas taip pat turi ne kiek nemažesnius savo pavojus ir problemas. Galima taip atkreipti pačią mažiausią, su kuria mes susitarimo auditorijoje, į fragmentuotą mąstymą. Na, kai mes išsikėpėme teksto gabaliuką ir viską jame paaiškiname, visą mažą gabaliuką nuo pradžios iki galo. Bet, nes žmogaus protas nori viską paaiškinti. Ir iš esmės tai yra ginčas ar diskusija tarp to, kas žmogui duota ir tai, kas jo susikurta. Toks didelis ginčas. Ir mano jau studijų laiku, jūs visi tai žinote, atsirado naujas skaitymo literatūros skaitymo būdas. Kai studentai net trumpoji labai perskaitė tik mažą ištrauką. O novelės visa paslaptis, visas stebuklas ir grožis atsiveria paskutiniam sakinyje.
nenuėjimas iki galo. Turi nepaprastai daug pasiekmių žmogui savęs paties suvokimui, net ir literatūrai. Na taip, kad dabar svarstom įstatymą apie gyvenimo pabaigą, kad žmogus galėtų pasirinkti, kada jam išeiti iš šito gyvenimo ir pats pasirinkti. Reiškia lygiai tą patį, kad žmogaus sprendimas turi nuspręsti, kada jam baigti gyvenimą. Taip kaip pilti troleibusą, važiuoji, paskutinės stotelės nevažiuoji. Aš išliksiu šitoj ir mano sprendimas uždengia tą grėsmingą, laukiantį mūsų nesuprantamą dalyką, kaip gyvenimo pabaiga, sakykim, kaip paprastais žodžiais. Mirtis nukerpama. Ir tas svarstymas apie žmogų ir apie pasaulį iš tikrųjų dėl šios priežasties, dėl to, kad mes įsižiūrėjome fragmentą, stopoja visų mus. Na, dar vienas aspektas, kuris tiesiog liečia mūsų darbą. Mes pamatėme, kad per šituos metus, kai daug labai išmokom, kai įsisavome racionalią kalbą apie tekstą, mes pamatėme, kad studentai pradėjo masiškai nurašinėti tekstus. Ir mes galvojom, mokytojai kalti, studentai kalti, nu kaip čia taip gali būti. Mes išmokėme vaikus kelti klausimus tuos, kuriuos mums nurodo metodas. Instrumentas, kuriuo mes vadovaujamės. O žmogus, natūraliai studijuodamas humanitarinius mokslus, arba norėdamas ką nors žinoti apie save, apie savo susidūrimą su pasauliu, turėtų keltis klausimus, kurie jam kyla iš jo paties, susidūrus su pasauliu ir su pačiu savimi. Tai žmogus, tai mes patys matome iš kursinių rašymų, kad žmogus tai eina racionalią kalbą, jau kai daug perskaito kritikos ir parašo gerą darbą. Bet jeigu jam siūlo pradėti pačiam kalbėti, niekaip nei pirminiai ir kalba. Tai labai paprasti dalykai – išmokti kitą kalbą ir užmiršti savo paties kalbą. Galvoti teisingą, kaip reikalinga, taip pat yra dalis be visumos. Tai čia, aš supratau, kad aš čia paskaitą skaitysiu iki pirmadienio, tai... Čia aš noriu paskaityti pranešimą, kurį skaičiau Greifsvalde prieš 20 metų, kur teko nuvažiuoti pirmą konferenciją užsienį, moterišką tematiką, kuri mane labai domino visus studijų metus. Ir kai nuėsiu į pragarą, tai jau žinau, kad visi mano puodas bus kuriamos feministinės krypties bakalaureatas. Kodėl noriu pasakyti tą pranešimą? Dėl to, kad tai buvo mano klausimas. Ir baigdama turėsiu sakyti, kokį gavau atsakymą. Eidama tuo, kiek ar gyvendama, ar kai. Jis parašytas kiek į tokią kalbą. Kas jau nebegalės išlaikyti, gali išeiti. Jis vadinasi užstojantį baisybės. Motinos paveikslas šiuolaikinė lietuvių literatūroje nėra poniškiau įsiskiriantis. Maža kultūra yra krečiama savo pačios paieškų karštinės, naujų laiko idėjų ir naujų koncepcijų kontekste, motinystė atrodo moterims kaip archajiška, primityvioji, neperspektyvi identifikacija. Daug ko panašiai tiek moterų, tiek vyrų literatūroje, vis dėlto moteris motina įdomesnė vyrų kūriniuose. Neįpati, bet visos jos prasmės būtų įvardintos ir iškiliausių lietuvių romanų, protos pradėjančios priežaušių ir vieškeliai. Tiesa, pačios motinos čia nėra. Ji mirė, kai romano herojų Juozo Daukinčių buvo 3 metai, motinos nebuvimas romane yra jos buvimo forma. Pro jos
dosnį buvimą prie mažo berniuko, vėliau mokslininko rašytojo, per arti priartėja pasaulis. Jis visada jame gūšis, trauksis į kampą, jausis svetimas. Nedrasa suformuos stiprų egocentrizmą, noro išsiskirti iš kitų, tapti kuo nors dideliu, būti reikšmingu. Meilės alkis, niekada nepatirtos meilės, persmatytis romano herojaus likimą, yra beatodairiškas ir nepasodinamas. Nepasitikėjimas savimi netikrumas, kad esi reikalingas, būtinas, vienintelis, neleis jam užsimiršti net moters glėbyje. Patyręs tik pamatęs atšiaurumą, jis neišmoksta mylėti. Instinktyviai lyg negalintis užaugti vaikas, jis ieško tik visą priimančios, visą atleidžiančios, puolusi ir priglaudžiančios meilės. Jo įtarumas tyko į kiekviename žingsnyje, net pirmasis meilės suartėjimo sukrėtimas jam baigėsi prie kabių, nepasitikinčių, klausiančių žvilgsnių. Ko tu taip į mane žiūri, pasakė jį taisydamas į drabužius. Kokie įgūdė buvo jos judesiai. Bronis Radzevičius, 358 puslapis. Šis sakinys reikštų klausimą, ar tik jis šią jaunai moteriai nėra niekas, ar tik jį pati nėra tekščiai. Nerimas, netikrumas ir šaltis atveria daugvinčio sielą nebeužpildomą tuštumą. Veržtumasis į kūrybą, keldamas savo didelis tik ir aštrūdinumo įsitempus ir įdomus reikalavimus, jis neranda savo jokio argumento, kad tai, ką jis daro, yra svarbu, reikšminga, reikalinga. Jo svetimumo pasaulio jausmas yra gniuždantis, nepramušamas. Nepatyręs ramios vėliaus motinos meilės, jos vidutinko pasitikėjimo paprastumo, jis sieks tik tobulos, svajonės sukurtos, išgalvotos meilės. Ir visą jo esybę net aukščiausio susiveikimo akimirką bus pasiruošęs sakyti ne, ne čia ne ta. Jis pamilsta Stelą, žada ištinga moterį, taip pat nemokančią mylėti. Beprotiškos aistros traukiami vienas prie kito, jeigu nepajėgė nugalėti vidinio šalčio ir svetimumo. Net laikęs vidinės tuštumos spaudimo romano herojus ir knygos autorius savo gyvenimą baigė savižudybę. Čia kalbėjo iš motinos esmės išplaukiančias egzistencinės, lemtingas iš žmogaus gyvenimo prasmes. Jas būtų labai sunku susieti su antraeilių funkcijoms apibūdinimu moters vaidmeniu. Motinos statusas moteriai, ne tik literatūroje ir teatre, reiškia karjeros pabaigą. Šiame romane yra vienas įdomus ir keistas dalykas, kas išskirtų juos atsakingi iš kitų literatūrų, kitų panašaus likimo herojų. Šis modernus savyje pasaulyje besiblaškantis žmogus, čia citata, kūkčiodamas glausis prie žemės kaip prie moters. 383 puslapis. Pirmasis suartėjimas su moterimi yra tarsi suartėjimas su žeme. Į nosį trenkė išsprūdusio žemės karštis. 397 puslapis. Juozas Daukintis šią akimirką pirmą kartą pasako taip neįmantriai gyvenimo sandarai. Tarytų meilė būtų vienintelė sąlyga priimti patį gyvenimą dėl jo paties. Dar viena iš nevilties akimirkus rupos keturpėsčias, glostydamas didžiulis ir žemiro minėjančius gyvus, kuždėdamas brolį. 381 puslapis. Lietuvių literatūra rašė ir kitų pavyzdžių, kurie paliudytų jog lietuviškoje kultūrinėje sąmonėje tebėra gyvas žemės motinos mitas. Kodėl aš einu taip toli? Kas man verčia taip toli eiti? Tiek moterų, tiek vyrų kūdikio ir motinos paveikslas yra nulemtas vertinimu iš išorės. Motina dažniau atpažįstama nei nustebina jos vaikų iš tam tikros pastovomis, visiems priimtinomis prasmėmis. Spindinčiai žyvais plaukais, geromis švelniomis akimis nuolat judanti, nuolat ką nors dirbanti motina iš Birutės Jonuškaitės novelių. Rami nulankė kantri motina Monika Kairienė iš Žurnausko apysakos gyvenimo skoklevų. Jos visi gyvenimo vyrai, sūnus, anūkas, alkoholikai, bet pati suaugusi su žeme, laukais, sodybos medžiais, paukščiais. Ir šia prasme tai būtų ikoninis motinos paveikslas lietuvių literatūroje.
visą gyvenimą naštą laiko savo pečių motiną ir vokiečių atminimo knygos su pavalgyta druska. Juozas Baltušis rašytos atsiminimus gyvenimo vaikoje tebežvelgia į motiną vaiko akimis. Jos paveikslas neįtikėtinai vitališkas. Tarytum jai nebūtų neįveikiamų darbo, tarytum niekas jai negalėtų sukliudyti. Per kulkų lietų jinai kaimą parnešti vaikams duonos ir grįžta gyva. Su vaiku karsteliu, kad galėtų jį palaidoti vieną atsidėką nuo šalono, vyro vaikų paskui pilietinio karo su jo tėvėmos pasirėje. Nepalyginamai silpnesnis vyras nuolat jai pritarė ar tik bejėgiškai prieštarauja. Kas sieja mane su šiomis moterimis? Viskas ir kartu niekas. Aš augau internete. Svarbiausia knyga suformavusi ideologija mano kartai buvo Slutskio Keli namai. Šeima ir motina daro vaikų žalingą įtaką. Vaikus visuomenė turi auklėti valstybė. Aš ir buvau tas vaikas atiduotas valstybės globai ne iš baisaus skurdo, ne dėl didelio šeimos atsitolumo. Ir ne todėl, kad mano mama, kaip buvo kovo cemento herojai mašo proletarto, būtų norės atiduoti visuomeniniai veiklai. Tokia buvo laiko dvasia. Iš internato į namus galima pareiti kartą per mėnesį, bet jokių būtų ne per kalėdas ir ne per vėlytas. Internate išmokau muštis ir neapkęsti berniukų, kai tapau moterimi. Motinystė kėlė nerimą ir išgąstį, atsakomybė man atrodė nepakeliama. Aš neturėjau ramaus pavyzdžio. Mažo to sulaukęs 9 metų sunkiai susirgo vyresnysis sūnus ir motinystė pareikalavo iš manęs neįmanoma. Moteris jai suvokiama kaip motina ir traktuojama visai kitaip. Motina transformuojasi šventumą turinčią būtybę. Tačiau jokių literatūroje, nei lietuvių, nei kokioj kitoj, aš neradau, kur būtų kalbama apie moters tapsmą tuo kitu žmogumi ne savo. Apie to tapsmo neišvengiamybę maitinti savimi savo krauju patį gyvenimą. Iš visų nulemtų išorės vertinimo patys tiksliausi man būtų reikia žodžiai iš Lauco Brėgės užrašų. O užstojanti nuo tylos, Rilkė 59. Iš visų valstybių yra vardyta svarbiausioji nebūties tyla. Prisimanti ją, sakanti, nebijok čia aš, ten pat. Bet aš nebuvau ta, kuri padėkė užstoti valstybės. Kaip ir visi žmonės, aš buvau bejėgė, baigšti reikalingi globos. Yra manoma, kad žmogų kuriančią savybę žmoguje vaikos vienį suformuoja tėvas. Tėvo akise turi turėti nuopelnų, stengtis, įrodyti, pasiekti. Motina esi geras toks, koks esi. Toks supratimas su vaikas žmogų primityviajame lygmenyje. Lietuvių kultūroje rasta kitokio tipo moteriai. Pasakoja Žičių karalienė, kurį laikome archetipinį lietuvių pasakoje žvejo, dukra Eglė. Žaltys lasta prievartą pasiima savo žmonas ir įsiveža jūros gelmes. Jūros gelmėse žaltys yra žmogus. Eglė pagimdo jau 4 vaikus, 3 berniukus ir 1 mergaitę. Jie gyvena laimingi, bet Eglė ir visi artimųjų. Po 9 metų žaltys išleidžia ją į namus, prašydamas nesakyti apimiesiams jo vardo. Tačiau broliai nebenorėdami išleisti Eglės jūros gelmes, skankydami vaikus išgavo žmogus atvirgrelės tėvų vardą. Kai ateisiu prie jūros, Eglė su vaikais pasitinka karojo puta ir banga sukštantų apie drebulės išdavystę, Eglė paverčia vaikus medžiais ir pavirsta egle. Kągi reiškia toks Eglės motinos polinis? Kankinami berniukai žodžiai išlaikė, o mergaitė to būdama išdavė. Eglė kaip vyras, besąlygiškai reikalauja iš vaikų tesėti žodį, laikyti žodžio net gyvybės kainą. Gal tokia nuostata kalbėtų apie ypatingos jėgos moterį, apie kitą išsvajotą moteriškumo kokybę, leidžiančiai moterį tapti tikrąją vyro bendraautorę, kuriant pasaulį žmogų. Horizontaliųjų prasmių lygio atsakymas būtų tik taip. Peržvelgiant vertikaliai, ar ne čia slypėtų pati gyvenimo baimė šaknis? Ar ne iš čia išaugo nerimas ir nedrąsa būti pačiu savimi? Jei nesi geras toks, koks esi. Apie tai savo kūrybą gyvenimą kalbėjo Radzevičius.
futbolininkės Akvilės Žvirišaitės, emigravusios į Lietuvos, iš Lietuvos į Australiją, į 28 metų mirusios nuo AIDS, vienu numeriškai motinai rašoma. Tiesa, aną dieną aš parašiau gal 10 valandų laišką, paskui išmečiau į šiukšles. Labai emociškas, o paskui prisiminiau, kad tada žemiški jausmai, paprasta žmoniška šiluma nedomina. Turi būti dideli pasiekimai užsitarnauti tavo meilę. Aš visuomet tikėjau į motinos ir vaiko meilę, kad egzistuos ir liks tokia padidelė ir tau štai sėdė ir žemai. Sakai, nerašyk, kad tave myliu. Nes žodžiai tau nieko nereiškia, o man, pavyzdžiui, labai svarbu, kad būtų parašyta ir pasakyta, kad esu mylima reikalinga. Todėl turbūt taip ir dievinu šunis už tai, kad jie visuomet kaip ir tyliai, bet parodys, kaip tave myli, ar tau gerai ar blogai pasisektų. Dabar jau nusiraminau. Pradėjau vėl tikėti gyvenimu. Nieko baisaus neįvyko. Kaip matome, mirties akivaizdoje šuniškas primityvumas pastumė į šalį aukštesnėsias vertes. Šiuo teiginiu vėlasą pristumėme primityvosios gamtos. Natūraliai tokių prasmių sekos pabaigoj būtų Simone de Beauvoir žodžiai. Čia citata. Moteris motina su tamsybių veidų, į chaosas, iš kurio vis tai išėjo, ir kur visą vieną gražią dieną sugrįžti, turi sugrįžti. Į chaosas, iš kurio vis tai išėjo, ir kur visą vieną gražią dieną turi sugrįžti, ji nebūtis. Puslapis 288. Žvelgiant iš išorės tai tiesa, bet šioje tiesa aš pasakiau vienu žodžiu. Motina yra gyvenimas ir nebūtis. Atskiria šias prasmes, jos jau seniai nebejungiamos. Patekome į svarstymo klavitę. Duodama gyvenimą, motina duoda ir mirtį. Į tam patartum atsakingą už jų laikinumą. Ir jei atsakomybės klausimas čia galimas, tai labai patiktų čia slovinio terminas, kurį jis pavartoja, skūrėčio žmogaus sąmoningumą apibūdinti, ir racionalus sąmoningumas. Šis sąmoningumas nesąmoningas, nesisvaldomas neproto paties gyvenimo galių. Tačiau kaip ir racionalus vyro sąmoningumas, jis pagristas vidiniam susiprendimu. Šešėlyje slypintis susiprendimas ryškiausiai patenka šviesią negatyvalią motiniško sprendimo prasme, nesirūpinti, neglaboti, atiduoti kitiems, nesiaukoti, nemylėti. Viena turkėnių eilėraščių proza autorius vaikščiodamas parke stebi, kaip prie šunį 100 kartų didesnį už ją pačią iššoka žvirblį. Užstodama savimi išlipdo iškritusius paukščiukus. Šiame pavyzdyje labai akivaizdi to sąmoningumo beprotybė. Tai ta pati situacija, apie kurią kalbėjo Rilkė. Abiejų vyrų įstebima iš išorės, kodėl apie ją tyli moteris. Na, turiu pasiaiškinti, kodėl skaičiau tokį ilgą pranešimą. Tai buvo mano pačiaus klausimas, į kurį aš negavau jokio atsakymo ir juo labiau negavau atsakymo. Studentų auditorijoje. Profesorium Irinui Vasiliauskui ne vienas iš studingiausių žmonių, kokios girdėjau gyvenime, be galo įdomiai mąstantis žmogus, mums atvežė tą, kaip supranta pasaulio modernios moterys, kaip supranta pasaulio feminizmas. Ją atvežė tą sakinį, moterim negimstama, moterim tampama. Ir aš kaip pradėjau galvoti, iš tikrųjų, yra tai didelis atkaip įdomu ir peržiūrėjau į savo gyvenimą ir tą patį česiu, kad dar turėjau kitą draugą. Mes buvome mečiai, jis labai svarkiai negirdėjo. Česiukas, broniukas, jos jo vardas buvo, nekalbėjo, bet girdėjo visą. Mes augom trys ir aš nelabai įtariau, kad esi mergaitė. Jos vargai esame, tai aš nukupdavau tos vaikus ir tai man nekliūdė. Tai tas moterį metamoną man pasirodė labai įdomi mintis. Ir nežinau, koks satyrikas, sovietinis, kuris rašė programas. Visiškai neutraliai tokiai
dėkingas žmogus, bet man labai įdomus tokias citatus. Iš, nu, kaip čia pasakys, iš neprestižinės literatūros. Yra toks jau pasakymas, kurį kažkodėl išsidėmėjau. Galvoju visą laiką tas pasakymas, pegasas, kurį jaudino plonimai, ima visginti uodegą ir tai praranda bėgimo ritmą. Tai yra buvo tas pegasas, kuris pradėjo visginti uodegą, norėjo tapti mane, pasirodyti modernių moterį, kadangi nekartą esu girdėjusi, nu ką čia apie motinystę, tai naitė iš kaimo, ką kiek dar gali išmokėti. Ir tą nepajudinimą tiesą gyvenimo pabaigoje supratau, visiškai neseniai supratau per praėjusius metus, kad tampama ne tik vyru ir moterimu, kad žmogus turi užduoti tapti žmogumu. Na, galiu pasakyti labai paprastus pavyzdžius, labai artimus auditorijai, galbūt ne studentų, bet dar vyresnių žmonių, kurie yra, aš turiu profesorių Vandą Zaborskaitę, profesorių Ireną Vystaitę. Dvies įdingos asmenybės, kurios dirbo šiandien universitete, kurios be galo daug mums visiems davė. Tai negalėtų pasakyti, šitos moterys tapo dviem moterimis, jos tapo didžiai žmonėmis. Ir kai sakoma, kad žmogum negimstama, bet tam moterim negimstama, tai niekas neišdrįstų pasakyti, nebent labai metaforiškai gimęs vietų tapo žmogum. Ir gimstama, ir tampama. Tai kaip gyvenimo nebūties negalime atskirti. Kurgi aš čia suku rogės, jau išėmiau uždėtą lapelį, dabar jau ieškosiu į pirmadienio, kurioje vietėte, buvo ištrauka, tuoj. Tam jį noriu prisiminti, tai jis tu mani turiu betonu. Na, baigiant šitą temą, feminizmas remiasi Froidu. Feminizmo teorija paremta Froidu, žodžiu. Yra du labai žinomi praėjusio šimtmečio vienos psichoanalitikai, kaip Froidas ir Viktoras Franklis. Tai už tai, ką dabar kalbėsiu, mane galima uždaryti kalbėjimą. Arba iš namų nebežversti. Kaip pavojingai nusišnekančią pabūkti. Bet kadangi labai retai išėjau iš namų, tai neturiu ko prarasti. Na. Dabar galvoju, kad ta Europa, kuri mes gyvenam ir kurią mes esame taip pat atsakingi, kur mes esame jo dalis ir jai turime būti dėkingi, kad ant mūsų galvų kol kas netinka mums čia besąlygiškai. Bet kai galvoju apie tai, ką pasirinko žmogus, kurį kelią pasirinko žmogus po baisių praėjusio šimtmečio išbandymo, norėdamas suvokti save, bandydamas suvokti save, jis pasirinko patiriškį, būnėčią ant užėtės ir pasakyti psichoanalitikui, kaip visi jos nesupranta. Kokie jai nelaiminga, kaip jai sunku gyventi. Ir kai aš kartais stengdamas išvengti pragarą, galvodavau, kad feminizmas gal kaip nors jį reikia kritikuoti ir ką. Pabėgo mintis, kad aš ją pasakysiu. Grįžkim prie tos kušetės. Pavusė taip. Kaip feminizmas yra teorija, kam skusti būrimas.
pasirinko esminį žmogum padėti, kuris padėtų jiems suvokti save po baisių karų, po baisių baisiausių išgyvenimo žmonėje, ne Viktorą Franklinį. Ir būtent tas čia ne mano, čia gydėms sociologų, verslosios pasaulio nuomonė, kad būtent psichoanalizė suformavo narcisistinę asmenybę. Asmenybė, kuri sudavėjusi pati savimi, savo grožiu, savo susirūpinimu, kuri nemato aplinkos visiškai. Yra toks pavyzdys, jis kaip ir pradžioj, yra iš to tikrovės, iš kontekstų kurso, principai iš kontekstų kurso. Gal jis yra kreipęs dėmesį, man atrodo, tai buvo antrasis Čečenijos karas. Ir Europos parlamente buvo paroda. Žinoma, galima įsivaizduoti, kokie kaimo žurnalistai išnešė tas nuotraukas, kiek buvo žmonių kančių padėta, kad tos nuotraukos pasiektų Europos parlamentą apie karo baisybės. Ir toj parodoj, kai reikėjo spežti, keltas nuotraukų buvo uždengtos juodų vualių. Kadangi jos įvaizduo nufotografuoti dalykai, kurių padarus europietis arba gulintis ant Europos, kušėtis europietis negali matyti. Tai dabar mes turim kitoje situacijoje, mes esame priversti matyti be juodų valių tikrovę, kuri yra. Ir šitą prakabą kai jau visai nedaug, nieko nebijokit, o nebijokit. Pavyzdžiui, 20 minučių dar vyko, tai čia nieko nebijokit, per valandą susitvarkysit. Ir ne dar valandą, per 20 minučių. Čia aš vartydama, galvodama apie paskaitą, radau dar kartą pasitikrinau. Radau atsakymą apie tą dalį ir visumą. Tai yra Viktoras Franklis, žmogus ieško prasmės. Dvasinė laisvė, kurios neįmanoma atimti iki paskutinio atodūsio, leidžia žmogui iki paskutinio atodūsio prasmingai formuoti gyvenimą. Juk prasmingas yra ne vien veiklus gyvenimas, kai gali kūrybiškai realizuoti vertybės. Prasmingas yra ne tik patirtis gyvenimas, kai gali save išreikšti, išgyvendamas grožį, išgyvendamas meną ar gamtą. Prasmingas yra ir toks gyvenimas, kuris kaip koncentracijos stovykloje jau neleidžia realizuoti vertybių, kuriant ir išgyvenant. Bet suteikti paskutinę galimybę prasmingai formuoti gyvenimą, priimant tam tikrą nuostatą, šį priverstinį savo egzistencijos apribojimą. Nei kūrybinė raiška, nei grožio išgyvenimas čia neįmanomi, bet ne vien jie turi prasmę. Jei gyvenimas apskritai turi prasmę, tai prasmę privalo turėti ir kančia. Juk kančia irgi gyvenimo dalis. Kaip ir likimas ir mirtis. Čia dėl to sakinio ir tas etapas jau paskaitos bus baigtas, bus pabaiga tik tai. Tik kančia ir mirtis padarčia žmogus būti visumą. Tai visą, ką norėjau pasakyti kaip dėstytoja, o dabar sakysiu kaip privati, neįgali mačiūti. Nes nusausiu, kad grįžė pirmos, tai čia nedirbu. Vėlgi gyvenimas nuvedė mane į tą tikrovę. Gal kur jums įsivaizduotų? Prieš trejantą metų į katedrą pavakarį atėjo žmogus prieš pastatą magistrantą, fotografas Arūnas Baltėjimas. Ir jis paprašė mane padėti jam parengti albumą apie neįgalių dienoščius. Centrą šviesą. Ten kaip vaikų darželių, žmonių, kurie nesupranta, kurie turi labai mažą supratimą, turi kaip vaikų darželis, kad juos ten gali palikti, bet ten 25 metų, 40 tarp proto negalė turinti žmonės. Tai
iš intelekto viršūnių. Neturiu intelekto, atsiprašau. Gyvenimas valingai nuleido mane į tokią tikrovę, kur jau nebėra. Kur visi kriterijai nebeturi reikšmės, ką išmokai per gyvenimą, ką supratai. Ir kai aš nuėjau į tą centrą, mane perdavė visus kambarius, parodė juos tos žmonės. Buvo taip sunku, taip nepakeliamai sunku, taip baisu. Ir dabartinė direktorė buvusi buvo atėjusi, sako, jūs nieko, jūs pripratę, sako, čia, sako, yra išsaugoti vaikai, sako, tėvams yra patys brangiausi. Ir galvoju, Dieve, o čia ne tik lankytojų ligonių, bet ir personalas. Bet žinoma, ir tada galvoju, aš nieko nesuprantu, aš nieko negaliu padaryti, aš labai noriu, bet negaliu. Ir kai aš tokiu, kai įsigilinau į tą darbą, ir aš žinau, kad aš jau daug kalbėjau mūsų su Arūnu knyga. Aš supratau, kad aš turiu rašyti knygą, daryti knygą apie motinas, tų vaikų motinas. Ir va čia aš pagaliau rasiu atsakymą į savo gyvenimo klausimą. Mane Dievas ten nuvedė, kaip žinot, su ramentais Dievu. Ir aš galėsiu atsakyti į tą klausimą, kas yra motinystė. Nes aš žiūriu į jas ir matai, ir matai tą sakinį, tą tiesę, kurią žinome visi, kas tada būtų, ar mes ateistė, ar išpažįstantis, čia neturi reikšmės. Žinom, tą sakinį Dievas yra meilė. Ir matai, kad gali rankom tai paliesti, matai, kad tai tu, ką matai, tavo akis tavęs nepagauna ir negali to patikėti. Ir prasidėjo toks bandymas, tuos lygos metus buvo labai intensyvus darbas. Galva labiau, kadangi aš jau negalėjau sudėti prie šeimos stalo. Išspratau begalį dalykų. Dievo niekas nėra matęs, kad aš žinau, kaip atrodo Dievo meilė. Tos motinos iš savo vaikų niekada nesulauks dėkingumo. To tikro dėkingumo, kurios mes tikimės iš savo vaikų. Neturės iš jų jokios naudos. Niekada negalės pasididžiuoti jais. Jos kiekvieną kartą išėjęs su jais į gatvę patirs, tokius nedraugiškus žvilgsnius švelniai darė. Ir aš pradėjau lankyti, Ramutė mane pakvietė vieno iš tų moterų, su kuria aš nekėjusi. Mama, mes ten greta gyvenom Lazdynuose. Į Dievo sodo bendruomenę prie Bosko bažnyčios. Ir ką aš tenai atradau? Taip su laikmečiu susirenkam, pasišnekam, ten pasimeldžiam, kas jau priklauso. Ir tie žmonės, kurie kartais iš mūsų tik tiek suriu pasakyti. Jie pasako, toj vietoj, kur mama paskaito, kad šitas žodis yra svarbiausias. Ir aš turiu pasitūti visiškai kitaip. Aš tai jaučiu, kad niekur nereikia bėgti. Nieko nereikia siekti. Jokių laimėjimų, jokių premijų, jokių medalių. Vardų profesorių, viskas yra čia. Bet tai, ką aš jums sakau, tai yra žodžiai. Reikia patirti tą išgyvenimą. Reikia patirti, kas tai yra. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, netaip seniai išgirdau tą evangelijos žodį. Dievo ramybė pranoksta bet kokią išmintį. Ir tokia ramybė ateina į vidų, nes, mano gal situacija, kaž,
taip labai pavydėtina, ypatingai jauniems žmonėms. Bet nėra jokio liūdesio, jokio šešėlio. Ir vis dėlto, kai literatūros darbas suformavo mane, prievolė įsivardinti, kas tai yra, įvardinti, kas tai yra. Kas tai yra žmonių kalba, kad galėtų pasakyti studentų, kuris didžioja, žiūrė tave ir laukia, kad jam ką nors paaiškintum. Iš kur kyla ta ramybė? Ir netaip seniai atėjo tas sakinys, kad tai, ką aš matau savo akimis, ir reiškia meilės įstatymą labai paprastai priimti žmogų tokį, koks jis yra. Bet kokį žmogų. Juoda, balta, rūda, ligonį, lakūną, kosmonautą, priimti žmogų tokį, koks jis yra. Ir supratau patį svarbiausią dalyką. Ir dėl to visus savo titulus, rame širdim, laisva širdim, visus savo laimėjimus, dėdu po tų moterų kojų. Tą sakinį jūs atpažinsit, aš neverta jums atrišti kurpių dirželio. Nes net mūsų gražių žodžių ant nuolankios jų širdies tylos laikosi šitas pasaulis. Kviečiu visus norinčius sveikinti profesorą. Sveikinimas ir perimelį. Ir aš jau pažiūrės atskirosiu magmatysius apie skambuojant pausius. Visau patylėti. Bet laivas ir įvykį, tai tiesiog... Perimelį. Perimelį. Siaubas, kažkam šiandien nepagalėtų. Ir tiek į tau vietą, bet šitą taip nepagalėtų. Vat nuolankumas, būtent kritiškas. Pirmą kartą turbūt kreipiuosi į jūs, ne profesorė, ne dėstytoja, ne lavanda. Bet čia tie žodžiai, kurie yra išėti iš tikrųjų su visais. Jūs esate mūsų profesorė, mūsų rašytoja, mūsų dėstytoja, mūsų mokytoja. Trumpai tariant, mūsų mama. Ir kai tai rašė, aš jau visą galvojau, ką jūs visada sakydavo. Babai, babūtė! Paskui jūs traukia pasiekėjų būrėjai. Esate pavyzdys, pagal kurį jie mokosi gerbti mus ir save. Ir tie pasiekėjų būrėjai ir čia yra. Čia galima minėti Antaną, Inesą. Birutė ten nusižemė visų. Galima minėti, kad mes Birutą. Ir aš pati Dainė buvo jūsų mokiniai, jūsų studentai. Aš stengiuosi jūs, tai čia mano, aš jūsų, bet ir jūs mano. Tai dėkui jums, kad kalbantys apie vertybę žmonės, kreipdamiesi į jūs, turi progos ištarti žodžius, ištikimybę ir dėkingumas. Nuo mūsų visų, visų čia susirinkusių, viso lituanistikos fakulteto ir mūsų katedros, ačiū. Thank you.
kokie visi laimingi, kad pagaliau išėjom iš darbo. Dėstytojų svetainė.